viens, du, trys ir stop. O dabar greitai viską į karučius. Viens, du, trys ir... Alarmas! Priešas! Slėpkime skruzdėlynę! Greičiau! Žvalgi, eik ir išsiaiškink, kas ten tokie. Gerai, Vadė, bet aš... Bijai? Tai Vadė, bijau jūsų labai. Nebijok, žvalgi, mes nuo paminklo pastatysim. Tada daugiau nebėsiu. Didesnį paminklą man pastatys. Oi, ką aš čia matau, kiek brukojų mūsų mišką susirinko. Ir kokį jie čia įdomu nori. Ei, jūs ten, ko norit? Ko šūkau, skruzdėlytė? Čia tu, kirmėlytė. Įdomu, kokį jie čia visi susirinko. Tikriausiai čia susirinko tie, kuriems įdomu, kas ateityje bus su mūsų Žemės planeta. Tai jie ne priešai, jie mūsų draugai. Ei, broliai ir seserys, lyskit laukan, čia susirinko mūsų draugai. Kirmėlė sako, kad jiems kaip ir mums rūpi mūsų Žemės planeta. O taip, jie kaip ir jūs rūpinasi, kad mūsų Žemė būtų saugesnė, gražesnė ir laimingesnė. Bet dėja, be jų yra žmonių, kuriems tai nė motais. Taip, baisiausia yra tai, kad šiandien mūsų žemėje didžiausia grėsmė kelia pats žmogus. Jo gyvenimo būdas neretai sukelia pragaištingus padarinius mūsų gamtai. Aš manau, kad mes visi Žemės gyventojai privalome susitelkti ir išgelbėti savo planetą. O kaip jūs manote, ar visi žmonės žino, kaip reikia atsakingai elgtis, kad nesuardytumėme gamtoje nusistovėjusių dėsnių? Nuo kogi reikia pradėti? Pirmiausiai reikia kultūringai elgtis pačioje gamtoje, saugoti augalus, jų nerauti, neskinti, vabalėlių nemėgti. O tu atsimeni, kai vienas vaikas su šaka išardė mūsų namelius. Tikriausiai jis net nepagalvojo, kokią žalą daro gamtai ir miškui. Turbūt jis nežino, kad mes, skruzdėlės, esame miško sanitarai. Kviečiu visus pasižiūrėti, kokia nuostabi mūsų augmenija ir gyvūnija.
Tiesa, mylėjai, bet kai mes ir toliau gyvensime, jeigu žmonės ir toliau tik atsakingai elgsis. Žmogus dažnai net parduotuvėje nemoka protingai elgtis, o tai juk visai nesunku. Rengitės kasdieniam žygiui į parduotuvę? Apgalvokite, kokių produktų jums būtinai reikia, o be kokių galite ir išsiversti. Atsakingas vartotojas renkasi mažiau supakuotas prekes, juk nebūtina kiekvieną prekę dėti į atskirą maišelį. Parduotuvėse galima įsigyti ir ilgalaikio vartojimo krepšelius, o plastikinių krepšelių reikėtų visai atsisakyti. Beje, maišelius galima pasigaminti iš senų drabužių. Parduotuvėje atkreipkite dėmesį į pakuotės, užrašus, sudėtį, gal ir aplinką tausojančių produktų. Kritiškai įvertinkite akcijas ir nuolaidas. Atsikratę pasenusiais daiktais, žmonės apsisuka ir vėl lekia į prekybos centrus, kur įvairūs burtažodžiai veikia. Akcija, išpardavimas, perki vieną, antrą gauni dovanų. Suveikia į hipnozę ir liepia pirkti, pirkti, pirkti. Bet ar tas antras reikalingas? O taip, aš kaip tik daug reklamų ir mačiau žiūrėdama televizorių. Tai galbūt dėl to žmonės jūs ir išmetė iš namų, kad jie jiems jau nebereikalingi, nes pirki vieną, antrą gauni dovanų. Prekybos centrai traukia lyg magnetas, net savaitgaliais, vietoj pasivaikščiojimo parke ar miške, dažnas renkasi didžiuosius prekybos centrus. Aš Priepušiais radau laikraštį ir jame skaičiau, kad Lietuva yra tarp šalių pirmaujančių pagal prekybos plotą, tenkantį vienam gyventojui. Gerai, sesės ir broliai, kad mes nesilankome prekybos centruose. Mums viską užtenka, ką randame miške. Visi žinom, kad atliekų kiekis grėsmingai didėja. Per porą dešimtmečių, skaičiuojant vienam Lietuvos gyventojui, atliekų išaugo dvigubai. Nuo 160 iki 300 kg atliekų. Jų vis daugiau kaupiasi sąvartynuose, todėl labai svarbu rūšiuoti ir kuo didesnę dalį perdirbti ir kompostuoti. Įsivaizduojate, vienas Lietuvos gyventojas vidutiniškai per metus suvartoja apie 400 gramų arbatos, apie 5 kg kavos, išgeria apie 10 litrų sulčių, 12 litrų užpilstyto buteliuose vandens, be to didėja energetinių gėrimų suvartojimus. O aš žinau, kad nuo vasario 1 dienos žmonės gali į taromatus grąžinti naujuoju užstato ženklu pažymėtas pakuotes, bei daugkartinėje užstato sistemoje dalyvaujančias pakuotes. O iš kur žmonės žinos, kokią pakuotę galima grąžinti? Tai kaip suprantu, žmonės pirkdami prekes turėtų pažiūrėti ant butelio, ar yra užstato sistemos ženkliukas, kad galėtų atgauti sumokėtus pinigus. Vadinasi, Lietuva yra tarp pirmų 11 Europos šalių, kuri turės šitokią pažangę sistemą ir taip žymiai prisidės prie aplinkos gerinimo. Pirkėjas turėtų nepamiršti, kad pirkdamas maisto produktus kartu perka ir jo pakuotę. Retai kada rasime nesupakuotą maisto. Taip kaupiasi labai daug šiukšlių, kurios kartais patenka ir pas mus į mišką. O kaip dar galime prisidėti prie mūsų planetos išsaugojimo? Taip, tai dar ne viskas. Kiekviename žingsnyje turime elgtis apgalvotai ir atsakingai. Tausokime elektros energiją, juk tai gamtos išteklius. Išjunkime šviesą, kai mums jos nereikia, kompiuterį, kai jo nesinaudojame, ar televizorių, kai jo nežiūrime. Taupykime vandenį, užsukime čiaupą, kai bėgantis vanduo nėra būtinas. Plaukime vaisius, daržoves, indus dubenyje ar užkištoje kreplėje, o ne patekančių vandenį. Paprasčiausia taupyti vandenį, maudantis po dušu. Šitaip sunaudojama 4 kartus mažiau vandens nei maudantis vonioje, o kai valantis akis, užsukite čiaupą. Peržiūrėkite savo skalbimo ir valymo priemonės. Ar jos saugios jums ir aplinkai?
Nenaudokite didesnio kiekio, nei nurodyta instrukcijoje. Neišmeskite ir neišpilkite, kur papuola. Pasirūpinkite utilizavimu. O jūs, ar kada nors ėjote į šiltnamį karštą vasaros dieną? Turbūt buvo labai karšta, ar ne? Būtent taip jaučiasi mūsų planeta, kai mes kiekvieną dieną važinėjame mašinomis, skraidome lėktuvais, kūrename krosnis. Žemė yra lyg kailiniais ir pilta atmosfera, kurią sudaro šiltnamio dujos, anglies dioksidas. Būtent šios dujos sulaiko saulės šilumą ir neleidžia mums sušalti. Tačiau šių dujų daugėja, saulės žemės kailiniai darosi per stori. Trumpus atstumus reikėtų vaikščioti pėsčiomis arba važiuoti dviračiu, nes tai neteršia aplinkos ir skatina gyventi sveikiau. Automobilyje yra 5 vietos, autobuse net 50, todėl visuomeninis transportas yra išties ekonomiškiau. Jei jau tenka važiuoti automobiliu, pasidomėkite, galbūt kaimynas važiuoja tą pačią kryptimį, tik visai nebūtina važiuoti 2 automobiliais. O jūs, vaikai, ar skaičiavote, kiek žaislų turi? Kiek jų sulūžo ar teko išmesti? Ar žinojote, kad pasenę žaislai taip pat tampa šiukšlėmis, iš kurių kasmet supilame aukščiausią kalną? Žaislams pagaminti naudojama šviesa ir šiluma. Rūksta gamyklų kaminai, teršdami orą. Ar žinojote, kad 1/6 pasaulio vaikų visai neturi ar turi tik savo pasigamintus žaislus? Taigi, brangindama savo žaislus, apsaugosi aplinką nuo šiukšlių, orą nuo nuodingų dujų, atsibodusius žaislus galite duoti vaikams, kurie dar su jais žais. Nuo seno žmonės turėjo poreikį įsigyti ir vartoti daiktus savo reikmėms patenkinti. Tačiau vartojimo įpročiai buvo kitokie. Daiktai buvo naudojami ilgiau. Daiktai buvo paveldimi iš tėvų ir senelių. Taigi, žmogau, nebūk skolingas gamtai, vartok saikingai ir rinkis atsakingai. Tai bus visai nebloga pradžia. O kai pamatysite, jog tai smagu, paskatinkite draugus ir kaimynus vartoti atsakingai. Būdami aplinkai palankiais vartotojais, išsaugosite gražią ir švarią gamtą. O dabar skruzdės, greit prie darbo. Kiek čia galima plepėti? 1, 2, 3, dirbam. Viens, du, trys,